palik, ne? Kur ko žemės? Čionai? Iš pradžių ištraukti šitą reikia. Šitą įmesti žemės ir paskui va taip. Iki lygiai. Laikyti va taip. Aš jam paaiškinsiu. Ką paaiškinsiu? Paskui čia. Ai, paskui reikia iš pradžių. Sėkmingai mokykla stovi, čia nebuvo nei jokio priešstato, nei nieko. Jo, mes tada išeidam ir pasodinam. Kaip tik dabar kur tas priešstatas, tai... Į mano buvo ąžalas kaip tik ir sodintas. Bet ar jau šitą turbūt neišgriauti? O, na jau šitas jau čia turi. Mes mintim su tavim. Gerai. Aš ne tavo matos čepulytė. Kai tu sako čepulytė, tai tu negirdi ir nematai. Ir reiškia vyko reikia amžinti. Jau amžinau. Viskas jau amžintas. Миллион.
su mašina. Ne, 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 ne